Toliau, va, čia va, tarp kitko, yra nieko nelikę, devinta baterija. Jau buvo keliama tik kojas. Dailės mokykla, tie nuostai, tie kalniukai yra baterijos. Jis tik jis buvo. Jis negalėjo pasteipo duris. Yra išlikę. O tai dabar va šita visa forto konstrukcija, mes praktiškai iš esmės matom... Kareivinės. Čia kareivinės. Nu, dabar va, žiūrėkim. Ale gerai būrė daug kamerų, tiek. Tai šitų plytų, o, tai plytas dabar, tai plytas. Plyta, kiekviena plyta buvo gaminta būtent tam portui, ir dabar, nežinau, ar rasiu. Visiem, kokios yra sužymėtas. Yra rusiška raidė P, ir skaičius, kuriam portui yra pagaminta. O kur gaminama buvo? Rokų plytų. Rokų plytų nebuvo kažkiek. Už klimpo čia stamašo. Ai, čia jau nebūrėjau čia. Šokarą, tai nelabai gali papasakyti. Apie nors... Kažkokia arka, kažkoks išpatėjimas. Vis tiek, statybos paprašiau tiesiog iš tebe nuvaryti. Jeigu padaryti... Iš tų gilės žinojau. Ne, nežinau, koks tai gilės, vado, tai visai nežinau. Ну, а что там, конечно, не было. Ну, это не так, как это.